labas vakaras visiems lietuviško krepšinio gerbėjams. Su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lyga ir jūsų ekranuose Pasvalio arena, kurioje visai netrukus įvyks ketvirtosios BetSafe LKL čempionato ketvirtfinalio serijos rungtynė. Atkovotus kamuolius buvo pranašesni Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Nusėmė tų kamuolių po varžovų lenta net 12 Brendonas Vilsas iš 3 taškų zonos, kol kame serijos mače pataikė visus savo metimus iš žaidimo, pridėjo 6 baudas iš 7 ir buvo trečias pagal rezultatyvumą ekipoje. Bobrovas! Laimonas Kisielius kamuolį traukė tiesiai Tomui Lekūnui į rankas. Viačeslavas Bobrovas! Kyla dar kartą! Pražangos, jos čia nėra, tą, kad tęsia Pasvalio pieno žvaigždės, tačiau naujo laiko skirta nebuvo. O dabargi į pagalbą tie prieš Bobrovą vienas iš klaipėdiečių. Delininkaitis, paskutinis metimas, pataiko tritaškį, Tomas Delininkaitis. Tvirti užbaigė Klaipėdos Neptūnas, dar viena Pasvalio pieno žvaigždžių klaida. Kiek žaidybinio broko yra per daug, Laimonas Kisielius atrodo šiandien. Na, sutrikęs jis atrodo visoje serijoje. Čia geras Maniga perdimas ir Viačeslavas Bobrovas. Kas atina į pagalbą Renaldui Sibučiui. Kibi pasvaliečių gynybą. Kamuolys siunčiamas Kačinui ir tai yra lengvi taškai. O matas Jucikas toliau valgo Edgaro Želionė, tuomet Jucikas žaidžia jau daugiau negu 10 minučių šiame mače ir galų gale čia. Džejensas Maniga pataiko aku. Nors Bobrovas buvo užsiėmęs geresnė situacija kovoje dėl kamuolio. Delininkaitis, kokį metimą pataiko Tomas Delininkaitis. 50-30 pasiektų Lietuvos krepšinio lygos lygį, įsitvirtintų, galbūt derėtų sakyti, Lietuvos krepšinio lygoje. Jam yra Želionis, nepavyksta jam pagauti kamuolio. Martynas Varnas kapina kamuolį virš krepšio. Turbūt buvo daugiau nei per visas likusias rungtynes. Delininkaitis skraidina Hughesą iš 3 taškų zonos, dar kartą taikliai. Dar gražiu leksikonu Sibutis, perdavimas Brendonui Filcui, Filcas iš toli pataiko. O čia dėl trečiosios vietos Edgaras Želionis atakuoja netaikliai. O čia ir šansas greitai atakai. Fiodorovas be didesnių problemų, 2 taškai. Per trečiąjį maršą Klaipėdoje pademonstravę, kad gali demonstruoti kokybišką krepšinį. Intriga buvo gyva ten iki galo, čia Mindaugas Kačinas. Toliau išlieka rezultatyviausių savo komandoje su 17 taškų. Ausėjas pataiko antrąjį tritaškį metimą ne šiandien, o visoje šioje serijoje. Matas Jucikas turi gerus fizinius duomenis, ilgas rankas, gerą ūkį. Dabar tomis rankomis jis naudojasi tam, kad blokuotų varžovo metimą. O netobula metimo technika. Neptūnas medžioja 100 tašką. Kačinas tokius įspūdingų būdų. Ir Neptūnas tampa dar vieną ekipą užsitikrinančią vietą BetSafe LKL pusfinalio varžybose.